Taigi sveiki atvykę prie naujo video ir šį kartą mes žaisim žaidimą, kuris vadinasi Kas gyvena giliau. Ir sveiki atvykę prie žaidimo, mes šiuo metu esam, realiai nežinau kur, bet čia vieta. Jau kaip gražiai atrodo, čia tikriausiai mano trobelė, kurioje nėra durų kažkodėl tai. Ir štai čia. Tai čia yra mano valtis, čia yra žaidimas, kuriame aš esu šitos valties ar laivo. Valties ar laivo, nežinau, bet kapitonas. Ir mes čia turim radarą, čia pypsi. Ką mes dar čia turim? Čia yra šviesa ir ten radijas. Įdomu, jis kažką groja. Į kelionę vėl. Ne, bet jūs man rodos, ką tik žuvį mačiau čia. Čia žuvų yra, kokios dar didelės, galbūt gausim žvejot. Man rodos, kad mes čia turim eit žvejot, aš čia, kaip aš greit išplaukiau, wow. Šita valtis greit važiuoja ir radaras rodo kažkur tai, kažkur čia, aš esu žvejas, bet na, keistas žvejas. Ten kažkas didelis yra, man rodos, kadangi na, žuvyčių negaudo, tai varom prie kažko didelio, bet koks gražus žaidimas. Aš iš tiesų žvejas, kapitonas Džekas Edvis jūsų paslaugom. Artėju prie to raudono mirksinčio taško ir o čia temsta. Ar čia naktis? Čia lyja pasirodo ir wow, ir naktis, kaip greit sutemo. Gerai, tu mano valtelę sustok, aš ją palikau. Wow. Va, čia tai krevetė milžiniška, ar ten banginis. Ir jinai, čia ją įrodo. Au, man ros, aš ir turiu sumedžiotą dalyką. Kaip tik tai ją reikia sužvejot, su harpu. Au, man ros, supyko, viršui atsirado gyvybės, man ros, kad manęs pyksta. Ir kaip bango sukilo, kur jinai yra? Kur ta? Jinai po manim? Ar tu po manim? Au, tu po manim, ragana. Oi, jotus, kokia jinai didelė. O, jeigu pataikai išviečiančią dalį, labai daug gyvybių nuėmo. O, jotus, ten dar uodegą gal pataikysim. Yes, o kas čia? Čia yra 3 raudoni taškeliai šito vietoj. Mano valtis rūksta. Mano, au, gal mums reikia. Aš ant jos. Wow, jinai mane pakėlė, eik velnio pragano, kaip čia viskas rūksta. Man atrodo, čia yra mano valties gyvybės, prieš tai buvo viso žalio šito vietoj, ar čia radijas? Jep, ten buvo gyvybės. Mane milžiniška krevetė nuskandino. Labukas, tau reikės daugiau negu nužudyt mane, kad mane nužudyt. Ką? Gerai, mane paleido svarbiausia iš Davio Jonso spintelės, aš šį kartą? Šitą becę, ją pavadinsim becę, aš ją sužvejosiu. Ateik čia becę, kur, va tu becė, wow, kokia tu didelė. Bet aš turiu didelį harpūną ir reikia pataikyti į vietas, kur šviečia. Ten daro daugiausiai žalos, tik kad yra nevaikiškai sunku pataikyt. Nepataikiau. Gerai, kur becė, jinai po manim, jinai kažkur po manim, mums reikia iš čia išsukt, mes turim išvengti jos. Jau kažkur čia, tu vato. Taipogi, atradau, kad mes galim sulėtinti laiką. Čia praktiškai fokusas, man rodos, mes susikaupiam. Ir aš vis tiek nepataikiau. Pataikiau? Kiek daug gyvybių vėl nuėmiau. Kur ta becė, kur ta mūsų gražioji becė? Becė, pareik čia, nešk savo blizgančią, šviečiančią bezdę pas mane. Kraujuoja kaip. Aš jį 2 kartus į uodegą pataikiau. Ateik čia. Gal vėl pataikiau? Nepataikiau. Op, girdėjau tave, velnės. Ateik čia. Vėl pataikiau. Dar kartelį, dar vieną. Vėl pataikiau. Dar vieną kartelį, prašau. Į savo paties valtį pataikiau. Kur tu? O, jo, tu sinai prie pat manęs. Bet bent jau turėtų būti lengva pataikyti į uodegą. Jinai ant manęs. Ho, kaip pyksta, becė, vėl pataikiau. Kur tu, becė, esi? Čia žaibuoja, bet mano bent jau šviesa vis dar veikia. Čia taip sutemo. Editoriau, pašviesink žaidimą. Dabar taip, kažkiek matom galbūt ryškiau, bet čia vis dar yra nevaikiškai tamsu. Kur tu, becė, ramiau. Becė, vėl pataikiau. Aš ten aklai šoviau, becė. Becė žaibuoja. Becė, nežaibuok. Becė, nustok žaibuot. Nepataikiau į uodegą ir jinai yra kažkur po manim. Ir ten šviesa dega, čia daug šviesų dega šitai. Čia žaibuoja. Kur šviesa, ten žaibuoja, ta becė yra toras. Jinai, žaibo dievas, ar dievė.
O, vėl dvi raudonos lemputės. Ne. Bece, neš bezdę čia. Aš čia kovoju prieš torą, tik kad prieš milžinišką žuvį. Ateik čia, Bece. Ateik čia, nagi, tiek nedaug reikia. Aš fokusą panaudosiu. Gal, nu tiek nedaug gyvybių liko. Pataikiau, ne. Bece sprogo. Ir pavirto į didelį rutulį. Ir išskrido į dangų. Wow, bet šitam žaidime yra daugiau negu vienas bosas, tai galbūt varom pažiūrėsim, kas yra bosas numeris 2. O, ir aš vėl atsiradau prie savo gražiosios lušnelės, bet šį kartą, ar čia naktis? Galbūt šį kartą aš iš karto naktį atsiradau, mano valtelė vis dar sveika, vis dar to... O, kas čia išsitraukiau? Kas čia per daiktas? Kas čia per daiktas? Aš galiu su juo padegti savo paties valtį, gal turim naują ginklą. Ar čia ne ginklas? O, aš galiu svilinti savo valtį šitoj vietoj. Okei, galbūt čia tvarkosi su juo? Gerai, bet kuriuo atveju varom ieškot, ką mes šį kartą medžiosim. Jop, į tą pusę mane veda, mane tikrai į tą pusę veda. Tikėkimės, neatsitrenksim į ledyną ir nepadarysim Titaniko. Tikėkimės. Wow, čia prieš akis. Atsirado kas per velnės. Vos iš tiesų nepadariau Titaniko. Wow, dar atsistosiu čia. Oh, wow. Ten didelė varlė. O, čia pačio rašo, paspaus dešinį klavišą su harpūnu ir aš galiu padaryti sprokstantį harpūną. Dešinį klavišą su harpūnu? Tai kad jis žaibuoja. Mes turim žaibuojantį bendrai. Wow. Oh. Jis ir yra sprokštantis gerai, labukas didelis. Ten gal aštunkojus nevarlė. Bet nepata... Pataikiau. Tik atpalagino. Ah, žaidimas grįžo. Labas ponas, kokios tavo didelės kojos čia rankos? Aš noriu tą akmenuką pataikyti. Jep. Daugmaž supratau, kam tai yra reikalinga, bet dabar aš noriu važiuot. Plau. Čia... O, parazitas. Tu dar vieną akmenį metį. Jis čia labai daug rankų turi, eik velniop, aš pataikysiu tavo šitą. Jis negauna žalos, parazitas. Eik velniop. Kiek jis daug gyvybių nuėmė, ar aš galiu staisyti, man atrodo čia, ar čia taisosi? Čia galbūt ir taisosi realiai. Oi, nuleis kojas, ar čia rankos, ar čia taisosi? Čia iš tiesų taisosi, gerai, kažkiek pataisėm. Kaip aš prieš tokį dalyką vienas galiu? Mes ore? Jep, mes ore, kapitonas Džekas Edvis skraidžioje pasirodo. Ne. Mano perlas kesta. Gerai, kažkiek pataisim. Dabar taip, kaip reikia nugalėti milžinišką varlę su 8 kojom? Jei kažkas žinot, palikit komentarų skiltyje, bet jau... Tu man langą sudaužiai. Už tai bus negerai. Galbūt kažkur iš užpakalio reikia pataikyti. Aš jį labai sunkiai matau per mano suskaldytą stiklą. Vėl akmenukas pareina. Kaip iš arti akmenukas. Dar vienas akmenukas pareina. Bet tai nieko nedaro. O jeigu šausim su paprastu harpūnu, galbūt su paprastu mes galim jam žalos padaryti. Gal ir padariau kažkiek žalos. Ne, nesimusi. Kuok tu čia? Aš tiesiai į akmenį plaukiu. Suk valtį. Suk. Palikau čia ant kruizo kontrolės. Nai, pati gali plaukti, bet čia šiauriai pavojinga. Mirksi koja. Galbūt reikia pataikyti su sprokstančiu. Galbūt reikia pataikyti su paprastu, nežinau. Reik pataikyti. Sprokstantis nieko nepadarė. Ar čia net nereik pataikyti? O, pataikė. O, kiek gyvybių nuėmiau. Į kojas mirksinčias reik taikyti, bet taipogi veikia ir šiaip šaudyti jį. O ne. Jis ruošias užsimot. Ne, akmuo. Ne, ar jis mane čia paėmė? Ar kas čia taisom? O ne, aš buvau. Aš ar ore, ar po vandeniu, aš nesuprantu. Aš ore, supratau. Aš taisau savo valtį, kol skraidau. Dar akmuo parėjo. Tiesiog tobula. Nedrįsk. Trauk rankas, sakau. Va. Imk dar vieną šitą. Aš tiesiog įmėtau harpūnais ir jis po truputį kraujuoja. Kaip jisai gali prieš mažą valtį nepakau? Kokios kojos didelės tavo. Pataikyk, patrauk rankas. Čia viskas tapo labai geltona. Čia tapo labai geltona. Ką tu čia darai? Kas per velnios? Aš vėl ore ir vėl akmuo. Klausyk. Čia vulkanas? Jisai ką tik savo...
Jis į mane paleido kiek akmenų daug. No. Čia tapo žymiai sudėtingiau šitas varlinas, krakenas, kas čia yra, nežinau, bet jis gali vulkanus iš vandenyno pakelt. Mirkčioja ranka, matau mirkčiojančią ranką. Reik pataikyti, ne į tą pusę valtis važiuoja. Ta ranka artėja manęs, artėja. Jas. Dar viena mirkčioja, reikia tą pataikyti. Valtį būk ramiau. Ta valtis sukasi vietoj, taip sunku yra pataikyti. Man rosa, jisai gydosi. Kiek tu į mane gali spokso? Kaip jis ten piktai spokso? Trauk ranką, pasakiau. Į tave, trauk ranką. Kiek jam nedaug gyvybių liko, nagi, dar vieną harpūną, jeigu pataikysiu. Nagi, raudona ranka, jas, tiesiai po manim. Jas, ten tiek nedaug gyvybių liko. Nagi, baik. Jop, jisai ten gydosi, jisai toj vietoj iš tiesų gydosi, tik reik pataikyt man į tą ranką, aš nepataikau ranką. Nusto gydytis, jis tiek daug pasigydėjo. Man reikia tiesiog arčiau prie jo priplaukti, tos rankos jau tiek daug čia. Nagi, parazitas, akmenis. Aš vėl ore. Sprok akmenukas. 4, 5 akmenys į mane šį kartą. 6, 7, kiek jis į mane jų galim... Toks galingas akmuo parėjo. 2 galingi akmenys parėjo. Mano valtis gera? Eik velniop tu. Jo ranka blizga, reiškia jis gydosi. Tas velnės gydosi. Pataikiau į besigydančią ranką. Nagi, okei, vėl gydosi. Man reikia į ten pataikyti. Jeigu pataikysiu, turėčiau sugebėt gal nuimt. Nagi, aš pataikiau. Kodėl neskaičiu? Išnyko. Tiek daug atsigydė. Ne, šitas bosas yra žymiai už tą krevetę sunkesnis. Jam vėl pilnos gyvybės. Jis iš viso dingo. Jo čia nebėra. Aš nežinau, kur jis dingo. Jisai vis gydosi, tas parazitas. Nustok gydytis. Man reikia iš naujo jį nugalėt dabar. Baig gydytis, jėtus, kaip prie šito sunku yra. Vos tik aš jam nuimu gyvybės, jisai iškart atsigydo arba mane išmeta nevaikiškai toli. Atvyksto aš pas kitą šitą milžinišką varlę, kadangi ta varlė sugebėjo nuo tokio kiekio gyvybio atsigydyti pilnai ir nesugebėjau jokiais būdais prieš juos nužudytai. Bandysim dar vieną kartą, šį kartą bent jau nėra iš karto raudonas dangus. Jam prieš tai buvo likę nušlakelis gyvybių, aš neįsivaizduoju, kaip jisai atsigydė. Ir jis mano valtį laužo ir aš užstrigau tarp akmenų. Važiuok atgal, valtį, atgal. Baik mane mėtyt jėtus. Ar gali, ponas, aš tau jakį pataikysiu. Nerzink manęs, jis mane erzina. Kol jisai yra mėlynas, tol yra žymiai lengviau, bet vėlgi, net jeigu pataikau, ne visą laik reaguoja. Vėl akmuo, ne, kodėl čia durų nėra, kodėl toj pusėj? Nėra durų, kaip mane erzina šitą valtis. Trauk rankas. Trauk prakeiktas rankas. Gerai. Vėl geltonas vaizdas. Vėl jis mano valtį apsuko. Nesuk mano valties. Trauk ranką. Trauk ir tą ranką. Nepataikiau. Pataikiau. Nu tiek nedaug gyvybių. Varyk valtį. Jis vėl gydosi, nu ne! Kur tu gydaisi? Eik tu šiknon! Ir vėl pataikė velnės. Vėl gydosi. O. Palaukusi gydosi su dviem rankom dažniausiai. Antra yra ten. Nagi, man reik pataikyti į antrą. Pataikiau. Toks lašelis gyvybių. Ne. Ten gydosi. Ten toli gydosi. Ne. Velnės. Mano valtis dega. Jis tiesiog, žodžiu, prasme dega. Palaukit, pataikiau. Aš mečiau harpūną pačiam gale. Pataikiau! Pagaliau! Jis irgi rojų iškeliavo, man atrodo, bet... Pagaliau! Jėtus, kaip ilgai su šita nesąmonė kovojau! Vau, gerai, palikit komentarų skiltyje, ką jūs manote apie šitą žaidimą, čia be abejo buvo tik tai demo versija, kai išeis pilna versija, aš nežinau, galbūt pridės daugiau bosų, galbūt norėsit na antros dalies, tai tada būtinai nuspauskite mygtuką like, bei prenumeruoti, jeigu dar to nesate padarę, bet žinokit, hebra šiam kartui buvo tikrai viskas, tad žinokit, na ačiū, kad žiūrėjot, su jumis buvo Edvis ir viso gero.